pirmų gaidžių, kada Martynas atsibudo, jam pasirodė iš pradžių, kad šalimais kažkas sujudo ir sudėjavo rasiuką. Martynas atgalė ranka, jos drėgną kaktą palytėjo, žmona miegojo nerami. Ir vėl po josio širdimi nubudęs vaisių suspurdėjo. Matyt sapnavo jo žmona, iš siaubo perkreipta burna, tarytum šauksmui prasivėrė. Pašokęs Marčius ją pastvėrė ne už peties, o už kasų. Rasiula, pašaukė balsu. Jinai dar sykį suvaitojo, pamuistė galvą ir staiga, nuspyrus patalą nuoga, prie durų puolė, bet sustojo. Ir grįžo jau žingsnių lėtų, krūtinė krūpčiojo, kilnojos, drebėjo per kelienius kojos, o žodžiai kliuvo už dantų. Kaip vaikas puolė prie Martyno ir verkdama jį apkabino. Nusiramink, išgirs tėvai. Martynas guosti ją pradėjo, ką sapnavai, tą sapnavai. Atsibudai ir išdulkėjo, jau sapnas baigės, ar girdi? Jie atsakydama užtruko, atrodo šičia, paširdį. Kažkas apsivertė, nutrūko. Ir atsikvėpusi giliai, visa susikaupė, nurimo, tarytum klausėsi tik jai, vienai suprantamo šaukimo. Tai šaukė motina gamta, švenčiausią pareigą atlikti. Ir ji išgirdo šauksmą tą ir buvo pasiruošus vykti. Ir tarė vyrui paprastai, man rodos, Marčiau, prasidėjo. Paspaudė ranką ir lėtai, tačiau negrįžtamai nuėjo. Ji buvo čia ir nebe čia, ir pašaukta ir suturėta, visiems kitiems garsams kur čia, tik vieno šauksmo pakerėta. Ji nesustotų pakely ir Marčius juto nusiminęs, kad jos nėra, kad ji toli, nors laikė ją apsikabinęs, ir niekas jos nepalydės, nes niekam nevalia ją sekti. Ji ėjo danguje uždegti, pasauliui dar vieno žvaigždelė. Dangaus aukštumas tokią naktį jai stingdė kraują iš pradžių. Širdis pradėjo garsiai plakti, o ji keliavo tarp žvaigždžių. Ir naujai žvaigždė rinko vietą, kad ši, kaip viešpats iš dangaus, regėtų visą margą svietą ir vargą paprasto žmogaus. Ir pagaliau ji pastebėjo aukščiausią sostą ant kalvos. Nesivaržydama priėjo ir nepalenkusi galvos, o ir kodėl jį lenktis turi? Ar ji mažesnė kaip tasai, kurs nieko neveikia visai, o ji tuo tarpu žmogų kūrė? Ar tai vidur tamsios nakties jį nusilenkti jam atvyko? Ne, tai kūrėjai susitiko, jinai gyvybės, jis mirties.